Bronchinė astma tai yra lėtinė uždegiminė kvėpavimo takų liga, kuri pasireiškia dusulio priepuoliais, kurio metu žmonės jaučia oro trūkumą, sunkumą krūtinėje, gali sausai kosėti, gali būti girdimas švokštimas kvėpuojant ir pateikiame kelis patarimus, kaip elgtis astmos dusulio priepuolio metu. Pirmas patarimas. Stenkitės ramiai kvėpuoti pro nosį, bent jau stenkitės įkvėpti pro nosį, o iškvėpti pro vamzdelius sučiauptas lūpas. Antras patarimas. Vartokite greito veikimo bronchus plečiančius vaistus, tai yra salbutamolį, įkvėpkite 2 inhaliacijas kas 20 minučių 3-4 kartus. Trečias patarimas. Stenkitės vengti tų veiksnių, kas galėtų provokuoti dusulio priepuolius. Tai gali būti alergenai, užteršta aplinka, cigarečių dūmai. Stenkitės vengti tokios aplinkos ir sumažinti kontaktą su šiais veiksniais. Ketvirtas patarimas. Būna žmonių, kuriems fizinis krūvis provokuoja dusulio priepuolius, tačiau fizinio krūvio vengti nereikėtų. Prieš tai galima įkvėpti salbutamolio, taip pat būtinai padaryti apšilimą ir gerinti treniruotumą.